Rungtynių pradžia buvo lygi. Po antroje dalyje atitolote nuo varžovų. Kas lėmė tą atitolimą? Pirmiausiai, tai labai smarkiai ruošiamės Kretingai, labai vertinom varžovą, nes mes su jais jau nekartą esam susitikę ir visą laiką su jais žaisti yra labai sunku. Tai pradžia buvo, kaip sakant, įtempta labai, nervinga tokia, užtat gavosi tas taškas į tašką. Bet paskui tiesiog šiek tiek susiemėm, pradėjom labiau vykdyti trenerių nurodymus ir, manau, tas ir lėmė. Tas ir lėmė tokį atotrukį ir paskui jau mums pavyko jau šiandien nulaužti vienu momentu ir todėl jie nepasivijo. Varžovai gavo daug nesportinių pražangų. Ar tikrai toks griežtas žaidimas buvo iš jų pusės? Buvo tas krepšinis griežtas iš abiejų pusių teoriškai. Gal tiesiog jie pasitaikė ne vietų ir ne laikų dažniau, pavadinkim taip, kaip sako. Nes buvo grubus krepšinis, tikrai bendras krepšinis bendrai buvo pakankamai grubus. Užtat, kaip sakant, ir tos nesportinės, mes irgi gavom nesportinę, kaip sakant, irgi buvo tas variantas. Taip, kad manau, kad buvo tiesiog bendrai grubės varžybos. Jau sužaidėt keletą varžybų po traumos. Kaip sekasi atsigauti? Kol kas atvirai tai labai sunku, nes dar pilnai gal dar neatsistačiau kaip norėčiau, dar vis sunku, bet labai vat, tiek treneris, tiek vadovas padeda, tikrai maladėts abudu yra užtikrinti, kaip sakant, palaiko, duodavo šiek tiek laiko papildomai kartais įsižaist, kad ir būna kokią klaidelę padarai, tikrai labai dėkui jiems. Ir dar noriu pasakyti, kad man tas Košelis labai maladėts, kadangi pelnė šiandien šimtinį tašką ir aš tikiuosi, kad jisai pažiūrės šitą interviu. Ir, kaip sakant, atitinkamai sureaguos. Šimtą tašką gal yra kokie ten vaišės, šina vakarienė ar ką? Visko gali būti. Aš negaliu komandos paslapčių visų išdavinėti, bet manau, kad kapitonas, kaip sakant, pasirūpins, kad vaišės įvyktų. Ir Antanas maladėts. Ačiū. Tiek.